Šiandien tęsim toliau platesnę pažintį produktų, Neolife kompanijos produktų. Ir šiandien mes plačiau pakalbėsime apie produktą Beta G. Kaip seniau jisai vadinosi Beta Guardas. Kam jisai yra reikalingas? Mūsų, sakykime, visuomeniai yra labai sunku, galbūt neįmanoma išvengti taršos. Automobilių visos išmetamos dujos, cigaretės, dūmai, visokie fabrikų išmetamieji teršalai yra visur. Taigi moksliniai tyrimai rodo, kad maistinės medžiagos gali apsaugoti mūsų organizmą nuo toksinų, padėti jam išsivalyti. Ir kokia ta ypatinga yra Betogardo formulė, kad tai yra sukurta palaikyti natūralų organizmo gebėjimą priešintis žalingiems teršalų poveikiams. Jo sudėtyje yra natūralių organizmą valančių, detoksikuojančių medžiagų, kurie gali apsaugoti mus nuo taršos. Į daugelį taip pat produktų, kurias mes valgome, sudėtis įeina daug visokių konservantų ir įvairių cheminių medžiagų, sakykime, tų visų, kaip čia pasakyti, trąšų, visokių herbicidų ir taip toliau. Tai va, tai Betogardas išvalo iš organizmo ten patekusius pesticidus ir cheminius visus likučius. Šį produktą sukūrė, ir ant produkto yra dabar va šičia. Yra toksikologo, vėžio tyrinėtojo Artūro Fjorsto parašas. Visos drauge šitos medžiagos sudaro tokią stiprią antioksidacinę formulę. Šitas mokslininkas labai daug metų visą savo, sakykime, tą mokslinį savo gyvenimą skyrė tam, kad visame pasaulyje sumažinti vėžinių ligų susirgimus. Šiame produkte vitaminai yra A ir E vitaminas, kuris apsaugo mūsų riebalų turinčias ląsteles. Tai yra labai stipri tokia apsauga mūsų organizmui. Kuomet, pavyzdžiui, mūsų tos ląstelės yra pažeistos, į ląsteles patenka skysčiai, kenksmingos medžiagos, kas galutiniam etape tiesiog mūsų tą ląstelę, kada jinai nesugeba išvalyti, padaro vėžinę. Taigi, ką daro vitaminas E esantis čia? Padeda blokuoti tuos visus laisvuosius radikalus, padeda apsaugoti mus nuo ultravioletinių spindulių ir skatina veikti mūsų imuninę sistemą. Čia taip pat yra vitaminas C, kuris yra tirpus vandenyje ir suteikia vėl mums apsaugą ir jis taip pat atstato vitamino E, sakykime, naudą mūsų ląsteliai. Cinkas čia yra, jisai apsaugo mūsų organizmą nuo senėjimo, sustiprina mūsų imuninę sistemą, pagerina medžiagų apykaitą, palaiko natūralų organizmo tokį valymosi detoksikacijos procesą. Jisai taip pat yra svarbus audinių atstatymui, žaizdų gijimui ir gali padėti apsaugoti mūsų organizmą nuo sunkiųjų metalų poveikio. Čia taip pat yra ir selenas, kuris saugo mus nuo apsinuodijimo sunkiaisiais metalais, tokiais kaip kadmis, gyvsidabris, švinas, pašalina tiesiog juos iš organizmo. Ir sudėtyje yra taip pat ir netgi platus karotenoidų spektras. Ką daro jie karotenoidai? Tai apsaugo mūsų imunitetą, sustiprina jį, dalyvauja apsaugant mus nuo ultravioletinių spindulių, stiprina imunitetą, palaiko sveiką mūsų ląstelę ir taip pat čia esantis vitaminas B yra svarbus odos sveikatai, virškinimo veiklai. Taip pat cinkas, kaip sakiau, kad jisai yra čia, jisai padeda gerina mūsų virškinimo sistemą, mūsų virškinimo fermentų darbą gerina. Ir kuri reikalinga mūsų ląstelių energijai. Taip pat čia yra ir magnis, kuris blokuoja toksinų
magnis blokuoja toksinų medžiagų tą tokią, pasisavinimą, taip pat padeda valyti. Čia yra ir chromas, kuris stiprina organizmo apsaugą. Toliau yra, kaip yra svarbu, kad betogardas yra vienintelis tokios sudėties antioksidantas mūsų pasaulinėje rinkoje. Betogarde esančios maistinės medžiagos yra pagamintos iš neapdorotų produktų, kurie gali padėti palaikyti organizmo apsaugą. Jie veikia, kaip ir sakiau, tos visos maistinės medžiagos, jos veikia sinergiškai viena kitai padėdamas. Betogardas puikiai gelbsti apsinuodijus, perkaitus saulėje, susirgus kažkokiom tai peršalimo ligom, labai svarbus yra hormoniniai sistemai. Jisai toksai yra kaip ne uždegimo, o organizmo kluota. Valo visus uždegiminius procesus iš viso mūsų organizmo. Tai sąnarių skausmai, temperatūra, kosuliai kažkokie, virusai, apsinuodijus, pavyzdžiui, jeigu mes pradedame viduriuoti arba ten, sakykime, valytis per visus galus, ne? Ir taip pat yra, kaip ir sakiau, labai svarbus mūsų virškinimo sistemai. Tai taip, aš papasakau plačiai apie šitą produktą, ką jis daro, kuo jisai yra unikalus. Bet čia turiu Violetą, kuri pasidalins patirtimi, kas pas jos pasikeitė organizme, kai jinai prijungė į savo organizmą, pradėjo sveikatinti šito produktu. Tai Violeta, pasidalink. Tai labą rytą visiems ir dabar aš papildysiu Rimutės kalbą ir aš jį vadinu ne tik betogardu, bet aš jį vadinu auksinė šluota. Aišku, juokauju, čia iš tikro yra auksinė šluota. Šitai auksiniai šluotai taip pat reikia, nežinau, kiek aukso medalių. Nes jinai su mūsų organizmu daro stebuklus. Aš turėjau taip pat, ir vėlgi, buvo tų ir galbūt ir skrandžio tų problemų, ir imuninė sistema, ir pomenopauzinis laikotarpis, kuris po šiai dienai dar jaučiu aš jį. Patikėkite, jis man sutvarkė labai daugą. Labai daugą. Ir energijos atsirado, virškinimas pagerėjo, būdavo tokie galvos skausmai, tokie ryte atsikeli galva, tai kai, atrodo, kad būtų ten kažkokio švino pridėta. Ir galvos skausmą sumažino todėl, kad pagerėjo virškinimas, pagerėjo imuninė sistema, pagerėjo organizmo darbas ir todėl viskas ir dingo, visi tie galvos skausmai. Aš būdavau iš lovos ir pirmas mano žingsnis pasikartosiu į virtuvę ir kavos puodelis. Ir kas tas kavos puodelis? Kavos puodelis pusvalandžiui. Ir vėl timtų žvačių, vėl viskas iš pradžių. Tai va, ir daug metų iš tikrųjų vargau ir kiek vaistų prigerta dėl skrandžio, dėl refliukso. Taip pat, ką noriu pasakyti, labai gerai yra ir kas liečia refliuksą. Tai yra labai gerai. Man asmeniškai tikrai labai padėjo. Tas toks pastoviai, tas toks kutenimas gerklės ir aš visiškai negalėjau valgyti juodos duonos, absoliučiai juodos duonos. Aš negalėjau valgyti, kur aš labai kitą kartą retkarčiais, aišku, nesveika, bet aš kitą kartą mėgstu majonezas tas pats, ar ne? Ten, sakykime, kad ir namuose aš pati marinuoju agurkus. Aš negalėjau valgyti marinuotų agurkų savo darytų. Nes jeigu man rūgštelės truputėlį daugiau, su actu iš vis ne, tai aš iš vis negalėjau valgyti. Dabar šito papildo dėka aš galiu valgyti viską. Absoliučiai viską. Ir man nebereikia stovėti virtuvėje ir galvoti, aš negaliu duonos, aš negaliu to. Tai patikėkit, mėlieji, čia dar kartą pasikartosiu ir auksinio šluoto. Auksinė šluota. Absoliučiai visam organizmui. Aš čia kai pradėjau naudoti jį, tai man buvo tokia minutė, žinot, vasara karšta, čia ventiliatorius, čia dar. Tiesiog man buvo pradėjo kutenti gerklę. Tai aš betogardo turbūt 2 dienas po 3 piliulės ir man dingo tas gerklės skausmas. Todėl, logiška, jis mažino uždegimą,
tai sumažinimo uždegimą, dar natūralus būdas su druska skalavimas ir viskas iš porą dienų ir Violeta sveika. Jokio skausmo, jokio gerklės pirštėjimo, vienu žodžiu, labai gerai, ypatingai cukraus kiekį reguliuoja. Ir kur aš niekada neturiu to cukraus kiekio, nebuvo to problemų iš tikrųjų, nes aš saldumynų nelabai dabar tai iš vis atsisakiau. Tik kavos negaliu gerti, bet cukrus. Nusikaltimas čia man yra. Jo, o ypatingai dar ką noriu, ir medžiagų apykaita, ir ypatingai kas skydliaukę turi, ir mano prižiūrima močiutė turi skydliaukę, bet aš jau tas amžius, aš jau tikrai nebereikia iš tikrųjų. Taigi ne dėl to, kad amžius, bet todėl, kad yra kitų priežasčių iš tikrųjų. Tai vienu žodžiu, tikrai rekomenduoju, nes tikrai visi vitaminai A ir C, ypatingai C vitaminas, kurio mums labai reikia, ir aš visą šitą, kas jam yra iš tikrųjų tų gerųjų, tų selenas ir magnis ir visa kita, aš tikrai pajaučiau. Man, kaip čia pasakyti, man tiesiog pagydė visą organizmą. Ne tik, kad pagydė, bet iššlavė. O išsišluoti organizmą mums neužtenka vieną kartą. Mums šluotis organizmą reikia vos ne kasdien, nes mūsų organizmas yra toks, jis priima geras šiukšles, blogas šiukšles ir jas atrūšiuoti be betogardo yra neįmanoma. Tai mielos moteris, mėly vyrai, jeigu norit išsišluoti savo organizmą, visus kampelius, taip sąžiningai nuo dūšios, tai naudokit betogardą ir paminėsit mano žodžius. Atgimsit antrą kartą ir norėsit dar kartą valyti ir šluoti savo organizmą. Jis padeda absoliučiai viskam. Tiesiog aš garantuoju, čia yra 200%. Tai ir vėlgi eilinį kartą noriu padėkoti Rimutei už visą informaciją telefonu, būdavo skambinu. Rimute, man negerai, atsiprašau, viduris paleido, tai nieko baisaus susitvarkys. O po to pradėjau toliau naudoti ir man susitvarkė, po šiai dienai yra tikrai viskas labai gerai ir šiuo metu, kad nepameluoti, aš jį taip pat turiu, kad negalvotume, kad aš čia tik kalbu ir nieko nedarau. Tai vienu žodžiu, čia yra aukso vertės produktas. Auksinė šluota, parduotuvėje tokios šluotos nerasit. Tai gerai, tuom ir baigiu. Geros likusios dienos, geros sveikatos ir iki rytojaus, iki malonaus tada. Viso geriausio. Pat kaip Violeta ir sako, kad buvo pasitvarkė ir sakykime, tas virškinimas, nes čia esantis cinkas ir padeda gerinti tą mūsų skrandžio darbą, nes ir virškinimas suprastėja dėl cinko trūkumo mūsų organizme, nes cinkas mūsų skrandžio sieneliai padeda gaminti taisyklingą skrandžio rūgštį. Ir taip pat, kaip ir sakė, ir hormonai susireguliavo, ir tie toksinai išsivalo iš ląstelių, nes kada mūsų organizmas yra turintis daug toksinų, tada mes jaučiame ir nuovargį, ir tą galvą gali skaudėti. Aišku, galvos skausmai yra labai daug priežasčių, bet viena iš tų, tai yra toksinės medžiagos. Arba kada organizmas, įsivaizduokite, jeigu jūs šiukšlių savo neišneštumėt iš namų, tai tik išėmam maišą iš šiukšlinės ir dedam į kampą, vėl kitą maišą įdedam, tai įsivaizduokite, jeigu tos šiukšlės stovi savaitę, 2, įsivaizduojate, ir kvapas, ir ten muselytės gali pradėti skraidyti ir visą tas, tai mūsų organizmui, tai įsivaizduokite, tai garbuoja. Ir mes tai savo organizmą, tos mūsų ląstelės tiesiog nuo šitų toksinų nebesugeba apsivalyti, o tai vėl apsunkiname ir inkstai, ir kepenis, kad galėtų valyti. Tos kepenis tada mūsų tą kraują valo, suka tą ratą ir niekaip nepavyksta mums išsivalyti. Tai mes nesame apsaugoti nuo maiste esančių, kaip ir sakiau, įdėtų priedų visokių cheminių medžiagų. Tai tam ir reikalinga
ta tokia stipresnė apsauga. Ir tikrai labai puikus yra produktas, netgi, pavyzdžiui, žmonėms, kurie sergantys yra onkologija, nes, kaip ir sakiau, tai yra Artūras Fiortas, tai yra vėžio tyrinėtojas, tai yra toksikologas, kuris visą gyvenimą atidavė ir be to jisai išrado chemoterapiją per burną, bet jos neužpatentavo, dėl to, kad jisai suvokė, kokią daro žalą mūsų organizmui ta chemoterapija. Ir jisai visą savo tą mokslinį darbą, visą tą savo gyvenimo kelią atidavė tam, kad sukurti apsaugą tiems visiems, sakykime, kad nesusirgti tą onkologiją. Ir jisai sukūrė šitą produktą, kad galėtų padėti organizmui išsivalyti. Taigi, dėkui, kad buvote, dėkui, kad klausėtės ir visada, aišku, jeigu jums kyla klausimų, rašykite, kreipkite ir pasistengsime į juos atsakyti.